Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Gerą dieną visiems, geros vasaros, linkiu Jums Algis Ramanauskas, laidos Greiti pietūs vedėjas. Ir šiandieną studijoje aš turiu svečią žmogų švedą. Žmogaus švedo vardas yra Jonas Ohman. Sveiki, Jonai. Labą dieną. Pirmiausia, kaip tarti Jūsų vardą pavardę? Nu, žiūri, kokie šaly čia Lietuvoje. Aišku, ten Jonas, tai viskas atrodo Ohman, Omanas. Būna ir Omonas kartais, netyčia, bet tartutinį kontekstą, na, dan, Ohman, Oman, čia, Oman. Bet kaip tarė jūsų countryman? Čia, mes šiaip, Oman, visiškai su taškiukai, umlautai. Ta tikrai jūsų pavardės pirmoji raidė yra smailikas. Salietis, šiaip, taip, yra švediškai yra salatai, toks salietis, ilga istorija, iš kur ta pavardė, bet čia. Gerai. Jūs esat sukūręs ne tik tai Nematomą frontą, filmą, už kurį jums daug lietuvių dėkingi ir laiku jūs nacionalinio didvyrių, visai pagristai, jūs esat sukūręs ir kitų dokumentinių filmų, jūs dokumentalistas esate, taip? Na, aš esu daug ko, bet okei. Galite vardyti pažymiausius? Aš esmenu, kokiais 2003 buvo filmas apie smogikus. Jo, kiek vėliau, ten būtent čia buvo faktiškai mano pirmas toks rimtesnis kūrinys ir čia, aišku, ten būčiau žinojęs, kad taip sudėtinga ir visa kita, bet tai buvo tiesiog pasakojimas apie pokarį iš kitos pusės. Su tai, sakykime, tamsos atstovais, ar kaip žiūrėjau, būtent yra apie ištavysis tematiką, kur dėja Lietuvos istorijai pakankamai tokia. Kaip kiekvienos etinės grupės istorijoje tai yra. Tema ir su tai žmonėmis, dabar labai džiaugiuosi, kad buvo galimybė su tai žmonėmis pabendrauti, susipažinti su tom aplinkybėm, nes tai kaip būtų duoda tam tikrą foną ir kitiems įvykiams. Manau, kad vis tiek, ką bedarytum, būtent ypač kalbant apie konfliktus, apie karus ir taip toliau, kad suvoktum, suprastum abidvi pusės. Tai yra labai svarbus reikalas įvairių priešių. Na ir tas, aišku, ten buvo atkarsių visokių, aišku, ten, kad jau kaip drįsti. Tai buvo tokie. Buvo. Ir tuo labiau, kad maždaug paminklas tribams ir taip toliau, tokių visokių. Ir tai galima suprasti, nes kaip būtų, šį galima būtent apie tą istoriologiją, apie tą atminties politiką kalbėti, kur Lietuvoje buvo viena gaidelė, anksčiau tada viskas pasikeitė vos ne aukštin kojom. Taip. Ir aišku, be abejo, visi supranta, kad kas bent kiek masto, kad istorija ir yra šiek tiek jau margesnė tokia su įvairiais atspalviais. Tai buvo prieš beveik 10 metų, ne? Šiandieną Lietuvos visuomenė yra, mano galva, prašvėsėjusi tą prasme, kad jinai labiau priima kritiką ir labiau kritiškai žiūri savo paties istoriją. Tai turbūt šiais laikais jūs jau nieks nekaltina dėl to filmo apie smogikus, ne? Nu, nelabai. Tai šiais sakyti, kad eina kartais tokie žmonės, kur nemanytum, tiesiog duoda tokie pripažinimą, kad vis tiek to ir tokių reikia. Gerai, Jonai, iš kurios Švedijos, grįžkim prie jūsų, Švedijos salos, jau jeigu jūsų pavardė yra. Iš salos, kaip būtų, vis tiek iš kilis iš šiaurės Švedijos, ten iš tų iš taigos iš dalies, ten iš Švedijos Sibiro, ten prie šiaurės, ten prie kalnų, čia jau kur mano tėvas, iš Švedijos Donbasų galima pavadinti, kur ten buvo kasyklos, taip toliau. Geležės rūdos, ne? Taip. Ir mama ten daugiau prie jūros, prie Botnijos, ten iš vieno kaimo. Ir jie tuo metu padarė, kaip ir visi padarė tą karjerą ten iš kaimo, jie tapo mokytojais. Ir aš ten tiesiog, kad atsiradau kiek vėliau, jau irgi susijęsiu su Švedijos Lenkų kraštais, tiesiog Suomijos kraštais, kur tiesiog jie buvo nusunčiami. Tenai ten pašvedinti su mokus. Ar jūs švedai vis dar jaučiatės vyresni broliai suomiams? Šiek tiek. Yra tokių įdomių niuansų, bet aš kažkai nesijaučia per daug dabar, bet kaip būtų istorija ir tie santykiai yra, su išlygom, sakyčiau, kaip ir su Lenkija, su Lietuva. Nu, ne visai, bet yra tokių panašumų tam tikrų. Yra mažuma Suomijų, ten švedų, yra vis tiek švedų, yra valstybinė kalba kol kas. Aš antroji Suomijų, aš esu vieną kartą buvau pritrenktas, pamatęs palyginimą Lenkijos, Lietuvos ir Švedijos ir Suomijos. Švedijos ir Suomijos naudai, ta prasme, Švedijos naudai, nes skirtingai negu Pilsudskinė Lenkija, kuri su Lietuvoje elgiasi kaip nelabai gerai. Švedija su Suomija, su savo jaunesnių broliukų elgiasi labai gerai, dėl to Suomijoje jūs turite. Taip, imti Mannerheimą, kuris buvo švedas. Taip. Tiesiog ir įsivaizduokime, kad
lenkų generolas gintų Lietuvą nuo rusų. Nu, čia tokie nesigauna. Čia tai, mes turim Lenką Riomerį, kuris gynė Lietuvos teisinę mintį, taip sakant. Gerai, kaip jūs atsidūrėt Lietuvoje? Nu, pirmą kartą čia buvo per tą, vis dėlto pavadinkim dabar, turint omeny dabartį per tą lietuvišką Maidaną, pavadinkim, čia buvo 90 metais. Jau pasiskelbęs nepriklausomą ten pavasarį 90-ais. Kovo 11. Jo, ir ten aš kad ten balandžio atrodo, ten mėnesio vėliau maždaug. Buvau supažinęs su lietuviais prieš tai Lenkijoje ir jie tiesiog mane pakvietė, tada prasidėjo tai įdomus įvykį, kur Gorbačiovas jau pradėjo varyti per teliką, kad jau užsieniečias neleidžiama, tiesiog uždaryti reikia. Nu, pasidarė įdomu. O jūs buvot laisvas žmogus, kuris neturėjo tuo metu... Aš buvau studentas. Tiesiog paprastas ir atsirado galimybė ten apsilankyti ir tiesiog tuo labiau, kad neleidžiama, tai iš viso įdomu. Įdomu, aišku. Jo. Ir atvažiavau, tiesiog vis tiek įspūdžiai buvo pritrenkiantis, tiesiog matai tą tautą žmonės, kuri kovojo už savo laisvę. Čia ne šiaip savo, kad ten jau kažką daro, bet tai buvo vis tiek laisvės nepriklausomybės kova ir tas jautėsi tą priespaudą, tą baimę. Ir tai kaip aš toks savai romantikas. Jūs visiškai nemokėjo lietuviškai skirtingai negu dabar. Ne kiek kažkui, taip jau ir bet jie, aišku, angliškai, vokiškai kažkaip ten. Ir žodžiu, tikrai darė įspūdį. Šiandien jūs žinot, kiek kalbų? Aš turime nežinot, kad susišnekėtumėt. Pakankimai, nu, tai aišku, ten lietuviškai, sakyčiau, gal vis dėlto moku, tai anglų be abejo, vokiečių, švedų, tai savaime. Norvegų danų ar skaitosi, kad čia kalbos. Dar latviškai išneku gana neblogai. Latviškai? Taip, ja, protams. Ir dar esu taip jau silpniau šiek tiek. Paskutinį metu be abejo ten su ukrainiečiu tenka dirbti. Jeigu esu, tai ir suomi taip jau... Buvo tokia problema, aš turėjau tokią vaikystės traumą. Mano visi draugai buvo ten suomi kraštuose, buvo suomiukui. Taip. Ir kai atėjo tas momentas... Including Santa Claus. Jo. Nu, Santa Claus, kam priklauso, vėlgi, nelysiu tokios, tarptautinis tokios. Žodžiu, mano tėvai siuntė mane į švedišką mokyklą, ir mano visi to suomio draugai tiesiog į tą kitą, kur, nu, tiesiog atsiskyrė, ir aš ten tą suomio taip ir neišmokau, tiesiog mes ten važiavome į kitą miestą ir viskas jau. Bet aš turbūt geriau estiškinau negu suomiškai, sakyčiau vis dėlto. Nu, kai. Nu, jo. Jonai, ar jūs liksit Lietuvą, ar yra kokia nors užuomas tikimybė, kad jūs sukursit švedo lietuvišką šeimą ar panašiai? Aišku, yra, ten aš turiu draugę, reiškia Lietuvaitę, viskas jau ir žiūrėsim, kaip ir kas. Ir dar be abejo ten su tom šaknim, su darbais, kas susiję su Lietuva, nu, būkim bėdėme teisingi, ar kaip čia pasakyti, ką aš tave skaitau, ką mes dabar darom Ukrainą pačią. Tiesiogiai ginau Lietuvos saugumą dabar tiesiog. Čia, tiesiog aš skaitau, kad žmogaus atsakomybė, kur dabar gyvena Lietuvoje, jau ten užsiimti, ką gali, ir aš ten kadangi jūs, šiek tiek jau. Jūs sakot visiškai teisingą dalyką, čia sunku nesutikti, žiūrint blaivių žvilgsnių ir vertina dalykus taip, kaip jie turi būti vertinami. Jonai, kas yra labiau Švedija? Astrid Lindgren, ABBA, Saab, Volvo, ar JAS 39 Gripen? Vis dėlto link čia turbūt prie literatūros, tai prie Lindgreno, tai taip ir taip toliau, prie šiekit, iš tų visų minėtų, manau, Astrid Lindgren būtų turbūt. Renkatės ypatingai humanitarinį dalyką. Tiesiog, jo, čia toks tiesiog kultūrinis reiškinys, kuris kažkaip persiduoda kitoms kultūroms, ypač vaikams. Čia geras eksportas, taip, labai geras. Superinis. Aš žinau, kad aš vaikys ir ankstyvoj paauglystai, aš rydavau Karlsoną, kuris gyvena stogo, tiesiog keurai aplinkui. Ir ten ir tie personažai, tai Karlsonas, Emilis, ten tie, kur tikrai duoda tokie, nu, tik aprašyta tiesiog ta šalis su tikra tokia kipšiška meilė. Ten jau ir labai kažkaip tas jaučiasi ir vertimuose ten ir šiaip būtų. O su tais kitais fenomenais, ten su ABBA, ten su eksporto, su produktais įvairiais, na, ten yra vėlgi irgi
dalis to eksporto fenomeno, nes tik vis tiek Švedija yra, galima tokį klausimą išduoti, pasakyk man, ką tavo šalis eksportuoja ir aš pasakysiu, kas tai per šalis, apie tą, nu, kas tai yra. Rusija, ten, pažiūrėjau, ginklai, ten ir nafta. Kazachstanas, potašas, anodorodo. Lietuva, ten čia gerėja, ten apie tai galima atskirai šnekėti, bet Švedija, ne tik Švedija, Skandinavija, tikrai taip įsilieja tą eksporto visą kultūrą, ne tik apie produktus, bet apie tą įvaizdį, apie tą kultūrą, apie savo vertybės, pavadinkai taip. Ir taip jau šiuo metu, sakyčiau, pavyzdžiui, vienas iš tokių eksporto produktų ryškiausių yra tas savotiškas postmodernizmas, taip sakant, kur taip pat išvedė tikrai jau. Čia yra su išlygom. Čia, gerai, Jonai, aš turiu dabar padaryti pauzę nedidelę, mes tuoj grįšim, šiek tiek pailsėkim nuo šitų klubų. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Mes tęsiam pokalbį su šios dienos mano svečiu Jonu Omanu, arba Omanu, kaip sako jo tautiečiai švedai. Ir dar aš atsiprašau labai, Jonai, aš nepaminėjau labai svarbaus jūsų šio laikinio gyvenimo aspekto, tai yra jūsų aktyvaus indėlio į Blue Yellow veiklą, kas yra organizacija, kuri padeda Ukrainai. Mes prie jūs prieisim, o dabar aš noriu jūsų paklausti, žiūrėkit, aš, kai lietuviai verkė dėl to, kad Lietuva turi labai didelę migraciją ir kad yra katastrofa. Aš tokiems lietuviams, savo draugams, bičiuliams paminiu dalyką, kurį aš esu perskaitęs vieną kartą internete ar kažkur tai, kad Švedija 19 amžiui, per visą 19 amžių neteko apie trečdalių. Taip. Čia žiauriai dramatiškai skaičiai. Į Ameriką, taip. Ir šiandieną mes, vėlgi cituojant tą, iš kur aš skaičiau, šiandieną atsisukit į Švediją, jūs pamatysit žmonijos sėkmės istorijos pavyzdį. Ar aš teisus? Manau, kad taip. Migracija toks fenomenas, kur tiesiog visada bus. Čia žmonės judės, migruos įvairiais sumetimais ir kartais per prievartą, kartais kitokiais būdais. Ir tas yra tiesiog ypač, nors Švedijos, Skandinavijos istorija, ten tikrai labai ryškus momentas. Mano giminė yra daug žmonių, kurie tiesiog važiavo į Ameriką. Pavyzdžiui, du broliai, vienas brolis gavo žemę, kitas į Ameriką. Taip, o tai buvo ekonominė emigracija? Pagrinde taip, ten buvo, aišku, ten dėl sunkmečių, ten Švedijoje, tuo metu, ypač ten 19 amžiui, ten 90 metų, tai taip daug, kad žmonės tiesiog nusprendė tiesiog, kad čia vis tiek pabandyti laimį kitur. Ir apie tai daug parašyta tiesiog, ir mes turbūt iki galo nesuvokiam. Aš sakyt, tokia pat, šiuo metu Amerikoje 14% gyventojų turi kažkokį švedišką šaknį, kažkokį. Taip. Ir manyčiau, kad kaip būtų, tai buvo suprantamas reiškinys ir laikui bėgant vis tiek, kaip matom šiandien tiesiog, tai nereiškia, kad šalis pražlugo ir panašiai. Ir atvirkščiai, ten labai daug privalumų tame. Bet, aišku, migracija, ypač tokie pobūdžiai, kurie vyksta Lietuvoje, yra tam tikrų pavojų. Nesakyk, kad viskas labai paprasta. Tikrai gerai, ne. Ne. Aš tai bandau numušti tą skepsį, tą tiesiog, paniką. Aišku, migracija vyks ir aišku, be abejo, turi suvasti vieną dalyką, kad tiesiog jeigu čia emigruoja žmonės iš Lietuvos, emigruos kiti žmonės. Tai čia tokia migracija vyksta, turi labai daug tokių ko sluoksnių. Švedijos atveju 19 amžiui nebuvo, kad jeigu išvyksta žmonės, būtinai kas jūs atvyksta. Ne, tai tiesiog buvo ką veikti, buvo žmonės. Kiek Švedijoje dabar yra? 10 milijonų? 9 su kažkiek jau. Gerai, jūs esat kariškis, buvęs kariškis, aš buvęs nebūna. Aš tarnavęs, tai čia vėlgi esi kariškis, ten nesakyčiau, kad ten aš tarnavęs, kaip sakant, kaip ir visi kiti, ten atrodžiu, kad ten ypatingom sąlygom gal, bet esame tame. Jis buvo desantininkas. Taip. Bet mes nusprast vieną dalyką, mano karta, tiesiog mes pakankamai rimtai gerai tarnavom ir mes turim įdėkti į save, kad jeigu kyla pavojos, kad mes tiesiog stojam į gretas, mums yra, jokių klaustukų, visiškai. Ar aš esu Lietuvoje, ar tiesiog šiandien nesmetame. Tu turi ginti, tiesiog privalai, tiesiog ginti savo šalį, ginti savo kur tu gyveni, ten savo teritoriją, jeigu bus agresija.
kaip tu tą darysi, kaip tu tą, tiesiog čia yra tokie, na, nu, jūs pamastytumėt, jeigu būtų kažkai ten rimta agresija prieš tarkim, skandinavus, prieš švedus, ohoho, dabar yra kiek kitokia situacija, dabar kalbant apie geopolitiką, bet jeigu būtų, tai jų, na, tu su kokiai švedis nejukausit. Tai čia tokia, ne, gerai. Tokia. Ir šioje vietoje matau, kad aš vis tiek permetu šiek tiek savo tą pilietiškumą ir savo įskaitant savo tarkim, karinį paruošimą į Lietuvą ir Ukrainą toliau šiuo atveju. Jūs buvote šauktinis ar jūs buvote profesionalas? Šauktinis. Švedijoje šauktinių kariuomenė yra iki šiol mišri ar ne, ar aš klystu? Šauktiniai yra profesionalai. Dabar situacija tokia sudėtinga šiek tiek jau, daugiau tų profesionalų be abejo, bet dabar mąstoma vis tiek apie tą pakeitimą šiokį tokį. Turim suprasti vieną dalyką, kad šiuo metu Švedijos kariuomenės dydis yra tokias patoks pat kaip Lietuvos. Tiesiog čia tiek kareivių realiai, kur ten dirba ar tarnauja. Ir čia vėlgi buvo prieita prie išvado, kad tiesiog kad ten pasikeis situacija, kad tų karų nebebūs, ten bent Europos kontekste. Amžina žmonijos naivumas. Kaip sakant, klydom šiek tiek jau. ir dabar svarsto, ką toliau daryti. Bet esmė tame, kad mūsų karta ten buvo tiesiog būtent tas pilietiškumas labai giliai įdėktas. Aš norėčiau apginti truputį advokatauti lietuvių jaunimui, kuris skeptiškas šauktinių gražinimo. Matot, per tuos ilgus metus, per tuos 50 okupacijos metų, daugybė tų vaikų, to jaunimo tėvų yra perėję sovietinės armijos mėsmalę, psichinę dėdovšiną. Ir dėl to armijos, kaip kariuomenės, kaip rūšies, kaip socialinio reiškinio statusas, prestižas yra labai kritęs, kas šiuo metu keičiasi gerą. Aš norėjau jūsų paklausti labai įdomaus klausimo. Kaip žmogaus, kuris susigaudo karyboje, švelniai tariant, Edward Lucas neseniai išreiškė tokią iniciatyvą ar utopiją, ar ne, kaip pavadinsi. Jeigu apjungtų jėgas Lenkija, Baltijos šalis, Skandinavija kartu su Islandija. Šiaurės regionų, taip. Tai būtų ar tik ne 3 kartus didesnis BVP negu Rusijos? Taip. Ir nuo dabar skaitasi, kad tik tai Švedijos, Skandinavijos su Baltijos šalių būtų 130%, reiškia, ten BVP, reiškia, Rusijos. A, 130%, reiškia, labai padaugina. Skandinavija ir Baltijos šalis, taigi jau Lenkija, tai iš viso, taip jau. Ir iš tikrųjų... Aš baigsiu klausimą. Kalbant apie karybą šito klausimo. Jeigu visos minėtos šalis deleguotų savo karinius kontingentus į vieną junginį, tai labai gražiai skamba ant popieriaus, bet tai labai... Yra tam tikros pastangos daromos, dėl to taip įvairom prasmėm. Ar nemanot, kad toks junginys turėtų būti dislokuotas vienoje vietoje ir toliau nuo Iskanderų, ta prasme, pradinės atakos? Nes kokia būtų stipri kariuomenė, jeigu jinai išdalinta Latvijoje, Estijoje, Lenkijoje, Švedijoje, jinai sutriuškinama, ta prasme, karyba yra koncentracija? Vėlgi, kas yra karyba šiais laikais, čia būtų galima tikrai sakyti, šnekėti, kas yra karas, ką mes matom Ukrainoje, aš sakyčiau, daryčiau tai, ką mes matom tiesiog Donbase, tie kariniai veiksmai, maždaug čia yra, kad trečdalis iš tų visų karinių veiksmų įvairių rūšių ir nereikia per daug aklai stebėti mūsų ten tą karinį, tą geležį, kaip pavadinkite, ten žmogus su ginklu, nes karas susideda iš daug šiais laikais kitų dalykų, įskant tos virtualinis momentas, tai toliau. Ir sakykime, ką mes galim pastebėti per savo veiklą, tiesiog, kad vis dėlto mažas kiekis žmonių, bet, sakykime, motivuoti ten su tam tikru paruošimu, su tam tikrais resursais gali faktiškai labai daug daryti, labai daug veikti. Ir maždaug, kad ten brigados kažkokis ar kažką ten kalbėti apie tokią karinį. Čia, aišku, be abejo, yra dalis kariuomenės ir karybos, bet manyčiau, kad reikėtų, jeigu trumpai, žymiai kompleksiškiau ir subtiliau žvelgtelėti būtent į šitą karybos, jeigu kalbant apie šitą regioną. Norėčiau pridėti dar vieną dalyką. Aš kalbėjau apie postmodernizmą, apie tą, sakykime, apie eksportą Švedijos taip toliau. Aš matau faktiškai vieną iš mano išvalgų tokie gal įdomesnių, kad ne tik mano, kad šitas regionas, nuo Baltijos šalis, ten Skandinavija, nuo tarkim ir Lenkija, nuo Baltijos jūros apsuptyti, kad apie Rusiją ten atskirai kalbėkim, čia yra pagal mane perspektyviausias regionas visoje Europoje.
įvairiausiam prasme. Taip. Kiek ekonomiškai, bet ir ne tik ten, ir kalbant apie kitas gyvenimo kokybės. Mes dar parodysim, taip sakant. Jo, ir šioje vietoje yra puikiai proga, ir kur aišku, ten tie kariniai momentai yra dalis, negalim be to apsieiti, bet, sakykime, reikėtų pamastyti pagal mane žymiai giliau ir subtiliau apie tai. Dabar yra, pažiūrėjau, Litukpol Brig, pažiūrėjau, ten tos aukus, tai jis pasižiūrėjau ukrainiečiai, ten kūrėsi Lublina dabar, reiškia, yra tas Nordic Baltic Defense Cooperation, kur vyksta pakankamai vangiai, taip jau vis kol kas nėra to incitamento, kad tikrai ten iš to padaryti ką nors rimtesnio, aš su jais irgi vedu darybas, tai tam tikrų dalykų, čia atskirai, kam tai reikia. Bet čia reikia šnekėti, Lukasas nėra, jisai trupučių karacijas turi. Gerai, ačiū Jonai už šį gražų mūsų laidos pusvalandį, mūsų laukia dar antra dalis, o dabar paklausykim žinių. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Jonas Omanas yra mūsų svečiuose. Šiandien kino gamintojas, kino pasaulio žmogus dokumentikos, jis taip pat yra ir Blue Yellow organizacijos narys. Ir mes dabar aktyvistas vienas pagrindinį ir mes pereisim prie šito jo veiklos aspekto. Bet prieš tai aš noriu Facebook'o mano bičiulio Pakšto žodžius ištransliuoti. Jis sako, Algiuk, perduok, jis tikras vyras. Perduodu Jonai, jūs esate tikras vyras. Ir klausimas dabar toksai, kas yra Blue Yellow? Jūs galite wikipediškai trumpai apibrėžti, kas tai yra? Čia yra tiesiog organizacija, kuri ten susikūrė ir ne tik mano pastangomis, ten buvo ir daugiau žmonių prieš maždaug, tarkim, metus. Su viršum dabar jau su tikslu tiesiog padėti Ukrainos kariuomenei. Po Krymo. Jo, bet dar prasidėjo ten tie veiksmai būtent rytų Ukrainoje. Ir kažkur ten vasarą jau praeities metais jau prasidėjo. Buvo daug žmonių, kurie buvo noras padėti kažką daryti. Ir buvo keli žmonės, kurie jau, sakykime, kad pavadinkė šiek tiek jau kovingesnė, šiek tiek jau, kur ten jau pradėjo vežti. Ir iškiai žmonės remė. Ir dabar ta organizacija tęsiasi, ten keičiasi ir kaip sakant, kaip toks reiškinys, aišku, ten pavadinimas pats ten Ukrainos būtent salvos ir na, aš taip esu pasakęs ir straipsnį vienam dėl Lietuvoje, tai toliau, kad čia yra vis tiek, kaip aš pavadinčiau, kas mes esam ir ką mes veikiam, mes esam tikrai tokie kontrhybridai. Kontrhybridai. Kur žmonės, kurie tarp karybos ir tarp prieš visuomenės ir tiesiog kaip būtent atsparumo. Galit pavardinti pagrindinius? Jūs vežat įrangą? Mes vežam, remia konkrečius dalinius. Įvairiausiai mes dirbam su visais, tiesiog pagal prašymus, dirbam su reguliarą kariuomenę, dirbam su specnaso, dirbam su dabravolsiais, savanoriais. Dirbam su Nasgvardija, dirbam su nesuotant tikrais, su ką aš nelabai galiu pasakyti. Gerai, nereikia. Ir, žodžiu, pagal prašymas, pagal projektus remiam, ko vis skriptingiau. Pradžioj buvo ten daugiau ten šalmai, liemenės, taip toliau, dabar jau, sakyčiau, mes labiau stengiamės tenkinti kitus poreikius, pavyzdžiui, mes jau persirintome į mokymus. Ir kaip, pavyzdžiui, kitą savaitę atvyksta į Lietuvą iš jūrų pėstininkų Ukrainos. Būtent į mokymus, čia bendradarbiaujant su Lietuvos kariuomene. Jūrų pėstininkai ukrainiečių čia tie, kur pagarsėjo Kryme, kur vieninteliai ko gero parodė charakterį. Taip. Ir būtent su šitais mes dirbam, taip. Su vadais. Ir mes tiesiog jie išreiškė tokį prašymą prieš kiek laiko, kad būtent čia mums reikia žinių, mums reikia instruktorių. Ir kadangi mes irgi su Lietuvos kariuomene, su valdžia šiaip Lietuvos dirbam įvairiais klausimais ir tiesiog buvo galima derinti, mes su Ukrainos genštabu dirbant tuo pačiu. Ir tiesiog, trumpai kalbant, veikla persirinto šiek tiek tokius, pavadink, rimtesnius dalykus šiek tiek, nes šiaip sako, su tais daiktais viskas gerai ir mum reikia, bet mum reikia žinių, mum reikia tiesiog apmokytų žmonių, mum reikia instruktorių.
ir ten mes padedam vis jau kryptingiau ir stipriau. O į mokymo bazę, ar jūs ten atvažiuojat, jūs einat įvairiai. Mes į poligoną? Mes jis padarė ir Ukrainoje tam tikrus mokymus, Charkove, pavyzdžiui, ten turėjom savo laikų. Bet tai yra ir praktiniai užsiėmimai, ir paskaitos? Visaip. Reiškia, ten mes dirbam su instruktoriais, su žmonėmis, kurie, taip sakant, tą visą. O kokią jūs diegiat tradiciją karybos? Vakarų europietišką, britišką? Čia, kiek čia galima įsigyti, bet sakykime, gal, sakykime, tokia NATO pagrindė, bet su tam tikrais priedais. Čia vis tiek yra tas karas, yra unikalus konfliktas su, ten yra vyksta veiksmas pagal tam tikrą logiką. Rusija, kaip aš skaitau, kad Rusija, Rusijos pusė, kaip priešas su savo įvairiais metodais, su savo taktika. Nu, ten reikia veikti pagal. Jonai, jo, aš supratau. Ar ten yra Rusijos kariuomenės? Taip, dar kaip. O jai, daug. Kokie būtų, mes tą žinome, ne? Mes no. Ypač mes lietuviai, kurie esam pripratę prie tos propagandos, mes mokom filtruoti, mes tą žinom. Bet kaip jūs pasakytumėt naiviam kairuoliškam vakariečiui, kuris sakytų, taigi Putinas sakė, kad ten nėra kariuomenės. Ką jūs jam pasakytumėt? Nu, aš sakyčiau, kad Putinas tai pasakė, kad nėra kariuomenės Kryme, reiškia, ten nieko nėra, o staiga po kiek laiko sako, kad ten yra ir išdalino tos medalius. Taip, jūs pripažino, kodėl čia dabar staiga. Mes turim melą. Tiems, kurie nebuvo ir kaip čia dabar, reiškia. Tuo vis po to filme pripažino, kad jie buvo. Taip, ir jis ten didžiuojasi tuo. Esmė, kad tas naglumas. O kodėl jūs taip darėte? Čia vaikiškas kvailumas išsiduoti, ar čia taktika? Čia yra naglumas, brutalumas, tam tikras tiesiog, ir jis duoda to signalą, mes, reiškia, darom, ką norim, jūs vis tiek ten minkšti vakariečiai, kurie. Jisai supranta viduje, kad jisai kenkia savo tai doktrinai, bet jis vis tiek tai daro. Esmė, tada doktrina, kas yra Putino doktrina vėlgi ten? Melo, brutalumų, tų marazmų tiesiog miksas, kur tiesiog paprastas, normalus, nu, racionalus, mandagus žmogus tiesiog nu, negali priimti. Kodėl taip daro? Kodėl, sakykime, dar būtent toks dalykus ten rytų Ukrainoje, kodėl ten vidui, savo šalies vidui dar visokias nesąmonės. Žmonės tiesiog, ir baime be abejo, tiesiog, kad tas neužtikrintumas, tiesiog tai veiksmai, kad orientuoti, kad nesuprastum iš viso, kas tai, kodėl tai daroma. Kaip ir kadaise Stalinas darė kiek kitaip, kiek brutaliau, gal sakyčiau. Tiesiog, kad žmogus tiesiog galiu galės stovi arba tai pasibaisėjęs, ar tiesiog pasimetęs, ir kaip su tokiais žmonės. Ant viso to brutalumo, kaip jūs sakant, ant viso to Gėbelis iš komelo visada ir stovėjo Sovietų Sąjungos, dabar Rusijos dalinis laimėjimas, nes vakarų žmonėms į galvą negali ateiti, jie nepriima to jų smegenis, kad gali būti taip įžūliai, kiek smeluojama. Taip. Mes turime suprasti, kad Putinas yra gangsteris ir Putinas yra banditas ir ten, aišku, jo aplinka irgi jie yra tokie, nu, tam tikra labai ypatinga rūšį žmonių, kur tiesiog per savo tą įžūlumą, per savo tą brutalumą ir gangsteriškumą tiesiog, bet valstybiniam lygmenėjais įdėmėkim tiesiog. Ir jie supranta, kad nelabai kas sugebės su jais, nu, tartis vienintelį, kur bent kiek, pavyzdžiui, tai patys Amerikos respublikonai, kur, nu, šiek tiek jau panašus, kad supranta ten ir gali. O taip patys europiečiai minkštukai postmodernistai tiesiog jiems tai yra nesuvokiama ir su savo interesais tarp to. Taip. Tokie. Gerai, Artūras Morozovas, labai gerai mums žinomas Delfi fotografas, kuris yra buvęs ten ir uostas paraką, tikrai atrodo, prasme, klausė jūsų klausimas, kam taip, daug Blue Yellow vežamos paramos pasiekė ir dešiniojo sektoriaus savanorių batalionus. Pravai sektorių. Įdomu, kaip Jonas vertina šiandieninę situaciją organizacijoje. Galbūt laikas ne tik ją remti, bet reikalauti jos legalizacijos, kaip tai padarė kiti kariniai savanorių judėjimai. Mes iš tikrųjų seniai remiam pravai sektorių, dešiniojo sektorių, ar teisingą sektorių, čia galime ten tą ir ten matom tą padėtį iš vidaus šiek tiek ir tikrai, sakykime, padėtis dabar nėra paprasta, ne tik kalbant apie įvykius vakarų Ukrainoje, bet ir šiaip matau, kad tai yra organizacija, kur tiesiog turi apsispręsti, ar eiti tą politinę linkmę daugiau, ar šiuo metu, ar tiesiog jau orientuotis daugiau į tos kovinius reikalus. Paramilitariai? Nu, tikrai paramilitariai organizacija, dabar, kaip sakant, kalbėjau su vienu iš narių. Ir sakome, mes dabar vajenoje partija, tokia karinė partija politinė, bet taip negali būti. Taip negali būti. Jie supranta, kad vis dėlto demokratinė valstybė turi pasikeisti ir
viduje vyksta dabar, pavadinkim, tokie pasitarimai dėl vadovybės ir dėl visko. Ir aš manau, kad čia yra visiškai normalu. Aš matau visą pravį sektorių, kad yra toks reiškinys, kur tiesiog išduoda šiek tiek jau ekstremaliau gal ir šiek tiek jau ryškiau, kas iš tikrųjų vyksta Ukrainos viduje. Ir sakėjai, nuo Maidano laikų pravį sektorių visada turėjo tam tikrą tokią ypatingą atspalį, kur kai kada jų kovingumas itin reikalingas. Tiesiog ypač Donesko ruosto, pavyzdžiui, ten įvykiuose, kur net iki tokį lygį mes ten buvom. Ir tie paprasti kareiviai, nu, regaliūrių karuomenės sakė, jeigu pravį sektorių išeis, mes irgi pasitrauksim. Tiesiog, nes jie buvo tiesiog kaip kovingumų simbolis. Taip. Bet politiniam lygmenyje, kad vis tiek jie turi daug pasimokyti ir mes, pavyzdžiui, svarstom galimybę iš tikrųjų iš jų, pavyzdžiui, atsivežti tokį Lietuvą politinės mokymams. Tiesiog, kad labiau suprastų, kas yra politika, kas yra valstybė. Tiesiog jie jiems, nu, žodžiu. Jonai, žiūrėkit, jūs pakankamai neblogai išmanot Ukrainą, lyginant su vidutiniu Lietuvos gyventoju. Ar tai bus neįvykusi valstybė, ar jos laukia, kokia jos laukia ateitis jūsų manimu? Norėčiau tai pasakyti, kad labai labai daug priklauso nuo kitų pastangų šiuo metu. Ukraina šiuo metu yra, pavadinkim taip, angliškai kal up for grabs, ta prasme, ten kas ateina, kas ten tiesiog dės pastangas, tas ir tiesiog galės formuot tą šalį su labai labai daug problemų būtent valstybingumo prasme. Ir būtent šitą kaip Lietuvos, kaip irgi tokia sakykime, tarp įvairių, tarp tarybinės santarkos ir tarp Europos valstybės, su tai kad dvigubą patirtim, su tokime šalimis, ten reikia stipriai dirbti. Šiuo metu, kas bus Ukrainai, priklauso nuo manęs. Tarkim taip. Nu, sąlyginai, kas ten bus ir kaip, aišku, ten netiesogiai, kokias padėtys bus, tarkim, kokį Lietuvoje ir Baltijos šalyse ir taip toliau, labai priklauso nuo to, ką mes šiandien ten veiksim. Čia visų mūsų yra rūpestis, kaip sakant. Taip. Ne tik Lietuvių. Mes kažkaip per lengvai tiesiog ten dedant tą klausimą iš čia kažkur. Labai žmogiška, ir manęs pamiršta. Ir tai suprantama, taip psichologiškai, taip toliau, bet mes turim suprasti, kad tai vyksta geopolitiniai tokie masyvūs pokyčiai šiuo metu. Gerai, Dalia Brazaitytė klausia, kaip jaučiasi Jonas šiandien Blue Yellow vadu? Pradžioje buvo euforijos nežinomybės, jau tiek laiko nuo išsikūrimo, kas pateisino lūkesčius, kas nuvylė? Sakyčiau taip, kad kalbant apie kryptį, kalbant apie tai, ką darom, aš sakyčiau, kad tikrai darom tai, ką mes turim padaryti, kad keičiasi organizacijos tikslai šiek tiek ir kad keičiasi šiek tiek žmonės, net tik, sakyčiau, ir suprantama. Ir tikrai drįšiu teikti, kad šiuo metu mes faktiškai tiesiogiai dalyvaujam kare, mes esam karo dalyvis, tai ne visiems patinka. Tiesiog mes, ne taip, kad mes vežam kažką tiesiog humanitarną pagalbą, ne, mes padedam konkrečiai kariniams daliniams tiesiog kariauti. Kariniais dalykais, termovizoriai, iki ginklų, ne ginklų, bet iki ginklų mes vežam. Iki ginklų. Jo, ir vežam ginklų aksesuarai taip pat. Taip, be jokios abejonės. Ir tai neslėpėm ir tiesiog tai darom, kadangi tai reikia daryti. Tuo pačiu, iš kitas pusės, aišku, matom, kad būtų galima dirbti ir plačiau ir daugiau su tarkis, tą pačią Lietuvos visuomenę. Trūksta šiek tiek žmonių, trūksta, sakym, tas pats marketingas, pavyzdžiui, tiesiog toks dalykas, aš pats esu tiesiog joks verslininkas, aš esu to visuomenininkas. Ir toj vietoj matau, kad galima šiek tiek kitaip, galima gal labiau kartais, mes jeigu galim save kritikuoti, galim labiau papasakoti ir skleisti informaciją apie tai, kas vyksta. Bet vėlgi, mes apie viską negalim papasakoti, nes ten jau vyksta dalykai, kur tiesiog, nu, dabar ne. Gerai, Jonai, ačiū. Mes padarom paskutinę pertraukėlę mūsų laidoje ir po to ateisim į paskutinį jos raundą. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje.
Ir paskutinis mūsų laidos etapas, epizodas su Jonu Omanu. Jonai, būna ir nemalonių klausimų, jau nieko nepadarysi, aš juos ištransliuosiu. Gintaras Arūnas Valiulis klausia, ar gera jaustis diktatorium, kai pabėgo visi grupės Blue Yellow įkūrėjai? Kaip sekasi su finansinės veiklos ataskaitom? Ir čia pat Vytenis Petrusevičius klausia, kodėl iš Blue Yellow pasitraukė beveik visai jos aktyvioji, bet nematomo žmonių dalis tame tarp ir judėjimo įkūrėjai? Nu, čia yra iš tikrųjų tam tikros toks klausimas pakankamai rimtas, galiu atsakyti, kad iš tikrųjų pasitraukė dalis žmonių, tikrai toliau ne visi, ten buvo, sakykime, viduj tokie, nu, ką ten veikti, kaip tą daryti ir buvo nesutarimai, kaip būna kartais ir tiesiog man teko priimti tam tikrus labai nelengvus sprendimus. Ir turint manytą ten karo kontekste, kur kartais tiesiog tu negali, vis tiek mes karaujam. Jūs ėmėtės to, kas vadinama leadership. Negali jo. Ir tad kartais tu tiesiog priimti sprendimus pakankamai greitai, pakankamai taip jau nedemokratiškai ir tai ir buvo padaryta kai kur. Vėlgi žmonės tiesiog irgi, aš matau, kad ateina kiti žmonės, ateina ten keičiasi tiesiog laikui bėgant, tai yra turbūt normalu, nes mes tikrai einam į rimtesnį lygį. Gerokai rimtesnį lygį negu pačioj pradžioj. Ir tiesiog tam gal nereikia tiek žmonių tiesiog. Čia tiesiog mažesnė grupė žmonių, bet tikrai motyvuoti ir žino, ką daro, gali daryti, kad žymi daugiau. Ir be abejo, tikrai tokiais, pavadinkim, neviešais dalykais. Ten skleisti, šiandien nėra tau kažkokia ten gėlių auginimo klubas. Čia yra jau šiek tiek kiti. Bet be abejo, galima vis tą kritiką paimti. Vėlgi apie tą Valiulį kalbant, kur mes tikrai turėjom tą tikrų, jisai vėlgi toks jautrus momentas, tiesiog jis yra emigravęs lietuvis sėdė Norvegijoje. A, čia tas Gintaras Valiulis, kuris paklausė. Jo, jis yra ten lietuvis Norvegijoje, emigrantas, man švedui aiškina, kaip karauti Ukrainoje, kur sėdė Lietuvoje. Nu, atsiprašau trupučiuką. Čia tokie... Na, to čia yra neišvengiami dalykai, taip, mes esam taip. Žmonės. Ja. Audrius Bačiulis, gerai žinomas daugam karybos ekspertas, klausia štai tokią klausimą. Ar jis, tai yra jūs, ar galit garantuoti, kad rėmėjų lėšomis įgyta brangi ir svarbi įranga, pavyzdžiui, termovizoriai, perduodama jam jums gabenti, tikrai pasiekia tuos Ukrainos karius, kuriems skirta. Jei taip, tai kuria savo kūno dalimi jūs pasirengęs laiduoti, sako, klausia Jonas Bačiulis. Kaip, turbūt čia Lietuvos savo galvą tiesiog esmetame, kad mes perduodam į rankas, jei paskutinį metu kartais būna, kad mes su žmonėmis mes ten jau dirbam jau 100 metų, mes pasitikim galim apmokėti tam tikrą sąskaitą, pavyzdžiui, taip toliau. Bet šiaip tai dažniausiai, ypač kalbant apie tokį brangesnį ten įrangą, tai mes ten perduodam į rankas, ten tai dalinis, tai prifronto. Kai buvo, pavyzdžiui, įvykiai būtent oro Donetsko uostą, tai mes ten jau pakankamai, nu, ryštingai veikiam. Ir mes turim gausybę padėkų, tiesiog iš tų įvairių dalių, kurie ten liūdė, ten netiesiog jie patie, kad tikrai mūsų parama ten pasiekė ten savo taško. Geriausias įrodymas, tai? Taip. Ir mūsų autoritetas Ukrainoje yra neginčiamas. Būtent jūsų organizacijos. Taip. Aš apie mūsų žino. Gerai. Ten yra. Gerai, jūs pakankamai gerai atsakė. Dabar, kalbant apie autoritetą, šiaip Lietuva yra labai mėgstama, kiek aš žinau, Ukrainoje, ypač dabar. Tai čia, kas vyksta, kad lietuviai iki gal nesupranta vieną dalyką, kad šiandien vyksta gigantiškas visų laikų didžiausias Lietuvos brandinimas, jeigu taip, nu, naudoja tokie žodį, tiesiog. Lietuvos vardas, reputacija, tiesiog tas, nu, atapatybė ten reiškiasi taip stipriai, įvairiausiam prasme, kad čia tiesiog, dar nuo LDK laikų tiesiog matyti, ten lietuviai, sakyčiau, vos ne karaliauja tiesiog. Aš turiu, yra dar ir LDK sentimentas susijamas. Taip, yra ten, aš kad tu pažiūrėk, gal juokinga, bet ne visai, ten yra istorija, vis tiek groja. Ir mes matom šiuo metu, kad vis tiek apie lietuvių tapatybę tokia, ten yra tik dalis tokia labai jau man šiuo metu labai priimtina. Ten yra galima ten varyti ir čia tešnekėti ir ten apkalyti, bet ne toks kažkoks toks jau noks vrednas toks pasipriešinimo momentas, kuris ten tiesiog ir dar be to, kad sugeba šiek tiek jau būtent su tais pačiais rusais ir šia šnekėtis ir duoti, sakant, toną, tai aš tikrai didžiuojuosi ten būtent Lietuvai, Lietuvai šiuo atveju. O jums nebūna, turbūt, abidna, kad jūs
pradžioj ten žmonės, ukrainiečiai, kur mato jūs pirmą kartą, jie žino, kad jūs esat žmogus, kuris padeda organizacijai, vadovauja, kuri padeda Ukrainai, bet jūs sutinka kaip lietuvis ir tu sakai, paaiškėjai, jūs ne lietuvis. Nu, čia kaip tas lietuvis, matau, supraskint, ta, šiais laikais tas, matau, tautybė ir tapatybė, tas keičia. Aš esu šioje vietoje tikrai sakyčiau, esu tam tikras postmodernistas. Tiesiog. Bet Ukrainoje tas labai etninis aspektas labai veikia. Turėtų. Vėlgi, Ukraina, kas dar dabar tiesa, nesvarbu, kad ten yra rusų, ten mes dirbame su visokiais žmonėmis, ten tiesiog, ten tavo etninė tapatybė yra antros eilės reikalas. Tai čia ką tu darai, ką tu įrodi, ką tu gali, ką tu sugebi, yra pats svarbiausias momentas. Čia jos charakterizuoja kaip brandžią visuomenę pakankamai, tas yra. Nu, ir tiesiog ten jau šiuo metu žmonės tiesiog įrodinė save. Laura, tiesa, Rasa Mikėnai, tai jums tokį klausimą dėl jūsų kritikos. Ar jūsų nežaidžia fotelio riteriai, kurie nuolat reikalauja pasiaiškinti, moko ką ir kaip daryti, bet viską žino, Nu, anksčiau gal galėsime, kad kažkaip tavo perėjo tam tikrą tokį, ačiū už patarimus, ir būna retkarčius tokių gerų įžvalgų, šiaip jau ten kartais ten yra ten ta sotna tokia, sofų kuopo ten. Divanai vaiska. Tai kur kartais tiesiog irgi ten pagauna vieną kitą. Visi, karas yra per daug labai kompleksiškas. Kartais žmogus ten savo fotelį gali kažką ten. Gerai, Jonai, baikit karšiuotis. Aš labai dėkingas, kad jūs atėjote čia į mūsų laidą, į mūsų radio stotį. Ir aš paprašysiu jūsų, mes turim daugybę klausimų, kuriuos mes tiesiog fiziškai neatspėjom atsakyti. Tai jeigu jums nebūtų sunku, tiesiog užėkite mano sienos Facebook'e ir atsakykite su klausimus, jie ten kabo. Gerai? Gerai. Labai ačiū, Jonas Omanas mūsų laidoje. Ačiū. Iki, ate. Čia žinių radijas. Likite su mumis.